Turbūt girdėjote, kad išmanusis telefonas tai tarsi mažas kompiuteris. O koks kompiuteris negali kurti dokumentų, prezentacijų ir lentelių? Visą tai galite puikiai atlikti išmaniuoju telefonu. Na, kogi jums reikės? Pirmiausia, jeigu turite Samsung arba HTC telefoną, Office programėlės jose bus įdiegtos iš karto. Samsung rasite programėlę pavadinimu Polaris Office, o HTC Quick Office. Net jeigu jokios programėlės nėra, sumokėję tam tikrą mokestį, galite jas prasisiųsti iš Google Play parduotuvės. Įsijunkite savo turimą programėlę, pavyzdžiui, Quick Office, ir pasirinkite, kokį failą norite kurti. Pasirinkę failo tipą, galite rašyti dokumentus, kurti lenteles, bei daryti prezentacijas. Visus sukurtus dokumentus galite išsaugoti telefone ar išsiųsti elektroniniu paštu. Be to, lygiai taip pat galite atsidaryti bet kokį į telefoną įsikeltą ar elektroniniu paštu gautą dokumentą. Taigi iš ties, išmanusis telefonas yra tarsi mažas kompiuteris, kurio galite greitai bet kur ir bet kada kurti ir redaguoti dokumentus, prezentacijas, lenteles bei kitokius failų tipus.